Taigi, ponia Elvyra, į sceną kviečiu jūs ir uždarosios akcinės bendrovės Vildaiva ir ko direktorių poną Vilių Lazauską. Mėla ponia Elvyra, šiame vokė ne tik tai pinigai, jame mūsų pagalba ir meilė. Primkite jį kaip paskolą. O atsimsiu šią jaunimo teatre, atėjęs pažiūrėti jūsų spektaklių, Siuvėjų dienos Ilmačiuose ir Tartiufas. Aš tikrai ateisiu. Bravo! Labai jaudinuos. Labai norėčiau visus išbučiuoti pirmiausia sceną, labai pasiilgau jos. Teatre jau mažai labai vaidinu, tik senuose keliuose spektakliuose, bet jeigu kas ateis, nu, laukiam su džiaugsmu. Džiaugiuos, kad čia yra žiūrovai, kad aš stoviu ant scenos, kad dar gyva. Žodžiu, visiems laimės, sėkmės, būkit laimingi. Tu vaistė po sirdį, po sirdį. Atrodo, tuo jau įsustos, sustos. Atrodo, tuo jau sustos. Hei, medis laimingas, laimingas. Klausiausio apmyres, apmyres. Klausiausio giesmės, giesmės tavo. Stiprius ir galingas, galingas. Tu vaistė po sirdį, po sirdį. Atrodo, tu jau įsustos, sustos. Atrodo, tu jau sustos. Kai medis laimingas, laimingas. Klausiausio apmyres, apmyres. Klausiausio giesmės, giesmės tavo. Stiprus ir galingas, galingas. Po sirdį, po sirdį. Atrodo, tu jau įsustos, sustos. Atrodo, tu jau sustos. Kai medis laimingas, laimingas. Klausiausio